Dobarıyor. Neden şimdi? Mesajı ekspresi sakik stop. Stop. Açısın. Seyir etmeye. Thank you.
Dabar bus tai. Pirmiausia, sužinokit taisyklės. Ateik ir vandu, turi gerą klausą. Būsit teisės. Irgi turėsiu būti sukas. Ja. Aš turi negalėsiu šauk. Taip, neturi. Tu ir prieš juos atsistot, tu atsistok prieš juos. Gerai. Aš taip, kai kol aš rodau vieną porą, jeigu jų labiausiai patiko, reikia garsiausiai. Jeigu mažiau patiko, galim reikia šitiliau. Jeigu nepatiko, tai turbūt tik. Kai aš neberodau ir parodau taip, turi nutilti. Aišku? Galim pasitreniruoti tą kartą? Ar jau matuot? Dabar jau matuosiu. Gerai, pradėsim nuo... Yeah.